Štai taip per atrankas baigėsi Lily Kids nuotykis Lietuvos talentų scenoje. Bet nebuvo taip paprasta, kaip gali pasirodyti. Man patiko. Jūs sinchroniškai viską darote, tik tai du mačiau pasimetusius. Man atrodo, tie pasimetę du vaikai buvo ne du, o kur kas daugiau. Aš nežinau, vyrai, ką jūs ten matėte ir kas jums ten judėjo ne taip, kaip turit. Aš sakau taip ir viskas. Rizikuoju niekada nebeikelti kojos į Kauną, bet esu priverstas jums pasakyti ne. Bet tuomet neatsilaikė gerasis dėdė Justinas. Taip. Ir toliau jau viskas vyko taip, kaip matėte. Du taip. Ačiū. Vėliau, žinoma, vaikai truputį išlipo iš euforijos, prasidėjo kasdienės treniruotės, o vadovė Rugilė vis primena, ką jie jai sakė. Trenere, bet žinokit, kai mes laimėsim Lietuvos talentus, tai mes čia sutvarkysim studiją, čia važiuosim pasaulio čempionatą. Kaip sakau, kai laimėsit, ar jeigu laimėsit, jie taip, kai laimėsim. Vadinasi, reikia papurtyti plunksneles, sukaupti visas jėgas, surinkti visą įmanomą sinchroną ir tesėti žodį. Tai tikrai, tikrai gabus, tikrai labai nori ir tikrai labai gera karta. Sensei Wu. Hundred bands for a kilo. I feel good. I got life. I got love. So I'm high. Keep your faith. Keep your faith. It's okay. It's okay. You'll be fine. You'll be fine. You'll be straight. You'll be straight. Get back up. Lily Kids Red. Ačiū Jums, kad pradėjot viską. Pradėti nėra taip lengva, kaip ir aišku teisėjams kažką kalbėti. Nu, medis tokis, šalia grybukų gal matysis. Štai mes kaip gražiai įsikomponavom. Kas norėtumėte tarti pirmasis savo žodį? Aš labai norėčiau pamatyti, kaip Justinas, pavyzdžiui, padaro tą paskutinę pozą. Iškeltą kojytę ir atsigulus ant nugaros. Mes visi norėtume tai pamatyti. Pagal patirtį iš gero vakaro šovo aš sakau, nesiraukit ant jo, jis tai moka padaryti. Aha, aha.
Mano draudimo kompanija už tai nenorėtų matyti, nes aišku viskas, kad gaučiau labai nemažą išmoką. Bet šiaip tai, nu vaikai, nu gerai, nu jūs viską padarėt, jūs nedarėte klaidų. Jūs viską, ką jūs buvote susiplanavę, man atrodo, kad jūs padarėte viską 100%. Aš jūs labai sveikinu, jūs pasiruošėte mūsų šitam kitam etapui ir man atrodo, jūs galite savim labai didžiuotis. Justinai, tavo dėka jie čia ir yra, tai dabar pasidžiaugti vėl yra gerai. Nu, jie gal labiau savo tevelių dėka čia yra, bet aš jaučiuosi prisidėjęs. Aš jaučiuosi prisidėjęs. Marijau, aš tai galvoju, kad aš šiaip manau, kad vaikas yra gėris, daug vaikų yra džiaugsmas, o daug vaikų Lietuvos talentuose yra gerumo įsikūnymas ir praktiškai dievybė. Ir šiaip net nori kreiptis į tave, o tu galėtum tą paskutinę pozą tą padaryti, šiaip kai vaikučiai daro. Aš galėčiau, bet šią laidą žiūri ir vaikai, tai mano iškreipti yra ganėtinai. Tu gali užsidėti Justino švarką. Aš tau net. Ir tada bus Justino išplištė. Ne, iš tikrųjų, vaikai, jūs nuostabus, jūs vadovė yra nuostabi ir taip ir toliau. Taip ir toliau, vaikučiai. Ačiū. Lilikis Red, numeris šį vakarą 01.